Norėčiau padėkoti žiūrovam už nuostabią atmosferą, už nuostabų palaikymą, ypač dabar, kai komanda, aišku, nėra tiek daug pergalių, bet matant, kai žiūrovai prisirenka pilną salę ir mūsų palaiko ir tikisi gerą žaidimą, tikisi, kad mes laimėsim ir palaiko iki pat rungtynių pabaigos ir tikrai sukuria gerą atmosferą, tai yra nuostabu ir mums gera tikrai žaisti. Per rungtynės, žinoma, kaip ir minėjau, mes nenusileidom varžovom nei ryštų, nei norų laimėti, nei kova, nei nusiteikimų ir tikrai, matėt, šiandien pritrūko visai nedaug, žinant priešininkai, kokie yra stiprus, kokie komanda yra ir kaip jie gerai ginasi, yra kad geriausia komanda pagal gynybą ir šiandieną mums leido tikrai, ne tik atleido, tai mes sukūrėm tikrai nemažai progų savo ir pataikėm gerų procentų šiandien metimus ir dėl to šiandien tikrai mes galėjom net ir laimėtą pergalę, nors mes visas rungtynės ir buvom, kaip sakome, ir vyjomės tam vaidmenį visą laiką, mes vyjomės jos, bet, sakyčiau, šiandieną nebuvo žaidėjo Pauliaus, bet užėmė jo poziciją kiti žaidėjai, kaip Vytenis jo poziciją, mes sumažinom sudėtį ir tikrai tai pasiteisino zoninę gynybą, neleidom jam jaustis gerai, nes ta komanda, kuri poziciniam žaidime žaidžia nuostabiai ir prieš zonoje tikrai šiandien nerado priešnodžių, turėjo tikrai daug problemų. Ir, sakyčiau, tik tais pasieka, jie darė tą rezultatą, nes ypač gale rungtynių gavom nemažai pražangų ir jie tik tais baudos metimais sugebėjo mus, kaip sako, perlaužti. Taip, tai tikrai nuostabiai žaidė vyrai, visi ir Denmonas, ir Lipkevičius, kaip minėjau, visi, kas išėjo šiandien, ir jaunesni, kaip Kupšas, kovėsi, kaip lygus, su lygiais visi, ir tikrai nedaug trūko. Klausimų treneriui. Tai buvo planas, kad ataką užbaigtų Justinas, bet gavosi taip, kad nepavyko net išmesti. Aišku, būtume išmetę, tą metimą būtų kitaip. Norėjosi kitaip, kad jis padarytų, bet jis, nežinau, nežino, tikriausiai Europai tie tokie pirmi metai, kad čia lengvai tai pražangų nešvilps. Prieš tai jis gavo porą tokių išprovokavo ir gale, žinant, žaidžiant su CSKA, tikrai niekas tokių kepštelėjimų nešvilps. Reikia susikurti realią pogą, verštis aštriau, veržliau, pačiam mest ir arba sukur kitiem. Tai, sakyčiau, dėl to, kad nesukūrėm, dėl to ir nėra taip jau mums, kaip sako, sėkmingai būtume, nors sukūrė metimą. Sirgaliai labai palaikė komandą, suteikė šitom varžybom ir politinį atspalvį. Kaip jūs vertinate pradžioj akciją Sirgaliai? Žinokit, aš tikrai koncentruojasi daugiau į varžybas ir nelabai mačiau, ką žiūrovai tikrai ką darė, nes vyko apšilimas ir ką mes perinam, aš į savo žiūriu darbą ir kas ten tikrai vyko, negaliu pasakyti, kas ten buvo aikštelė, nes po apšilimo mes jau įėjom į savo ritmą ir tikrai gal aš pamatysiu per jūsų dėka nufilmuotą medžiagą, kas yra aprašymus. Tai nežinau, sakau, tada aš negaliu net pasakyti ir pakomentuoti. Daugiau klausimų apie rungtynes, ar bus? Ten įvairūs variantai buvo žaisti Justinui viršuje, apžaisti savo žaidėją, išnaudoti savo greitį, bet jis gal priėmė per žemai tą kamuolį ir negalėjo išvystyti greičio, negalėjo apžaisti ir kažkur jisai pristojo, pristabdė ir to pasiekoje jisai negalėjo normaliai išmesti, aišku, žinant, prieš aukštesnį žaidėją, nes CSKA tai aplamai aukšta
komanda ir šiandien tikrai mes tą žemesnę sudėtį išleidę pasiteisino, nes dauguma jų net nežaidė. Praktiškai ketvirtą kelnį irgi žaidė mažą sudėtimą. Klauskit vadovų, kas bus. Nu, kaip žaidimų, mes kiek patys matot, teorinių ar ten praktinių yra jau labai mažai galimybių mums tikrai patekti. Ir mes, aišku, žaisim kiekvienas rungtynės ir mums dabar reikia daugumai žaidėjų, ypač jaunesniem, tobulinti savo žaidimą, kitiem išlaikyti. Taip, kaip jie dabar žaidžia, nes tikrai yra dauguma geroj formoj ir, sakyčiau, mums pagrindas dabar ir koncentracija federacijos taurė, LKL'as tenais. O taipogi yra nuostabu žaisti ir Eurolygoje ir kiekvienas rungtynės tai yra nauda visiems. Tiek man kaip treneriui jaunam, taip ir žaidėjams.